karštakošiams veikėjams, išdidžiai save visuomeniai pristatantiems kaip kriaušių spardymą ar klyno pratampimo sensėjams, tobiš mokytojams, vertėtų prisiminti, kad nemokėjimas tvardytis labiau sietinas ne su mokytojo sąvoka, o su instruktoriaus. Kodėl taip sakau? Nes reikalui esant apie instruktorių metodus galėčiau neblogą disertaciją sukurpti, jeigu ką, kreipkitės. Ir dar norėčiau priminti, kad istorijoje pilna pavyzdžių, kai išdidumas ir narciziška savigarba ne vieną herojų parklupdė, tai dar ir pražudė. Čia toli ieškoti nereikia. Be to visokie rytų filosofijų pranašai, skleidėjai čia, kurių pilni pakampiai, galėtų atsiminti ir tokį traktatą kaip karo menas ir paskaitinėti jį. Prieš mokydami kitus slėpiamąją nuosaką ir ieškodami sliekų ten, kur jų nėra. Taigi, žmonės, prieš vedant vaikus pas kokį nors mokytoją, vertėtų pasidomėti, ko tas mokytojas moko ir ko tie vaikai ten išmoks. Na, tada jau sprendimą padaryti. Leist atžalą ar neleist. Laisvės visiems.